Štai toks vaizdelis užfiksuotas Vilniuje. Policija veikiausiai išsiaiškins, kas vairavo Mercedesą. Nu tai gerai, kas toliau? Nu aš norėčiau pafeikinti dar kažką. Vėl kažką? Pavyzdžiui, o jeigu mes arklį apsirengtumėm ir mus nutrenktų kažkas? Čia nesąmonė. Kaip žmonės galvos, kad tu arklys esi? Jeigu ne arkliu, o senukais persirengiam. Kažką mielo padarom, boom, viral video. Aš, pavyzdžiui, gėliu to padomačiau. Jo, jo. Nufilmuojam viskas mielai ir tiesiog apgaunam žiniasklaidą vėl. Dar kartą. Jo, padarom. O, sveiki sugrįžę. Kaip netikėtai, atrodo jau tiek ilgai nesimatėm. Ir pagaliau atvykom pas jūs. Kartu su Lidl sugalvojom crazy idėją. Tokį gal viral kažko? Viral, taip. Tai šį kartą nenorim nei muštynių, nei kažkokio smurto, norim kažko mielo, romantiško. Nu, būtų neblogai šį kartą jau. Tai kas yra mielo šiais laikais? Man tai koks šuniukas. Jo, gyvuniukas kažkoks. Arba vaikučiai labai mielo yra. Bet neturim nei vieno, nei vaikučių, nei vaikučių, nei šuniukų. Bet ką galim padaryti? Kas dar yra mielo? Man atrodo, kad mielo yra seniorai, seni žmonės. Aš kaip matau, man tikrai mielo pasidaro. Su gėlytėm stovi, pavyzdžiui, nu romantika. Romantika. Tai galim pavirsti mes senukais dabar, klausim. Nu, kadangi patys neturim dabar, tai galim kažkaip tapti jais. Tai ko mums reikės? Mums reikės make-up artist, kurie padarys mūsų veidą pavers senukais. Žinok, nežinau dėl šito, ar pats ponas Lindas norės šitos crazy idėjos su pinigėliais. Gal biškis ar brango, ne? Tai gerai, keičiam idėją, iš esmės nereikia tų make-upų, čia nesąmonių prisigalvojam, užsidedam kaukės, labai realistiškas kaukės, kad atrodymėm kaip seneliai tai tiesiog idealiai. Gerai, tada pakalbėk. Nu tai gerai, tai kaukės pasidarom, apsirengiam, nusiperkam drabužius kažkokius senų žmonių, nusifilmuojam viral video ir bum, viskas, sproksta. Užsakėjau? Jo, tai žinok, tuoj ir įkris. Nu tai tada ir keliamės, ane? Į kitą studiją prie kauką, ne? Nu tai davai, tada viskas teleportuojamės. Nu tai sakai, kad tas užsakymas atvyks jau. Žinok, jau, tuoj, jau čia prie pat turėtų būti. O, tai gerai. Gerai. Pasakiau visokių, žinok. Nu, kad svarbu, kad būtų... Ne, nu... Tu. Aš nežinau, su arklio galva gal sudėtingiau. Bet aš galvoju, gal koks arkliukas, tarkim, prajoja. Nu, pasilikim tą idėją gal vėlesniam laikui. Gerai, tai žiūrėk, tada čia yra moteris. Tai nusprendėm, kad aš būsiu moteris, nes aš esu žemesnis. Tai čia tokie biškiai gal nelygybė, sakyčiau, nežinau, kažkas tokio. Eik tu savo. Tai va, kaukė atrodo taip, žiauri kryp. Bet plaukai yra, tai jau kepurės jokios nereikės. Ne, man rodos, darysim make-upą. Lūpų nėra, ne? Ne. Gerai, tai gerai, pasižiūrim. Ką čia turim? Ei. Jau plaukų nėra. O kas čia, čia venos kažkokios? Pavargis senukas. Eik, gerai, tai jau kepurė reikės nuspirkti. Bliam, eik tu savo. Normaliai? Kaip krypė atrodo. Normaliai? Jo. Atpažintų, kad čia yra fake? Jo. Atpažintų, bet jeigu uždėsim kepurę, nu bliam, bet tikrai gerai atrodo. Jeigu iš toli filmuosim, vis tiek bus toks neaiškus kadras, tai aš manau, kad... Apie lūpą? Mes ką esam sugalvoję, kad mūsų personažai bučkį darys. Tai... Jo, mes mielai pasi... Tik vėležuoju gal. Mielai padovanos senelis gėlytė ir pabučios senutė. Keičiam idėją šiek tiek. Mūsų idėja, kuo blogiau apsirengus, supeikim situaciją. Taip. Net toks buvo susitarimas pradžiai, bet turim, ką turim. Manau, kad vis tiek bus gerai. Tai ką, mes keliamės kur? Į kitą studiją. Į kitą studiją. Sijonas. Tada bliskutė kokia. Kokį išmerą? Kem pirmą. Nu kem da gal iki šio. Čia žiūrėk žiūrėk garst. Gerai. Tai viskas, ne? Aš tau jau tariu. Tai gerai, dabar daug aš tau išrenk. Gerai, reikia senukai. Senukas labai paprastas bus. Džinsiukai. Obulo. Nebus tau per ilgą? Per ilgą. Per ilgą? Užsiraitojasi. Kostiumą.
Reikia žiūrėti biudžetą. Nu tai yra... O. 28 ir 8 centų. Negali nuolaidus čia dar gauti. 50. Už 25. Už 28. Sulygiai. Visą jo. Esame įvykio vietoje, kur ir bandysime nusifilmuoti savo viral video. Taip, tai mums reikia aptarti, kur mes statysim automobilį, kur tas automobilis praleis žmogutį, du žmogučius ir registratorius užfiksuos visą viral video. Mums reikia mašinos, kuri turi registratorą, ne? Jo, tai vietoj registratorio pakabinsim tiesiog GoPro, nes neturim registratorio, priklėsim prie lango, kad atrodytų įtikinamai. Taip, vis tiek reikia kažkokį blogo dalyko. Mielumas tiek nepritraukia daug dėmesio, kiek kažkokį neapykant. Tai aš manau, kad reikėtų kažkokį papildomą automobilio, kuris yra nekantrus. Mes čia prie jo paduodį gėlytės, pasibučiuojam kažką romantiškai, o jis tiesiog pradeda pypint nešvankiai. Tai gerai, einam susirasti tada žmogutį ir sugrįžti. Tai aš jau parašiau, žinok, ir atvarys. O ko laukiam tada, galim produktus nespirti iš Lidl. Dobrai, pigiau grybą. Bet žiūrėk, duonas ar batonas? Duonas, aš manau, kad senelis duonas perka. Va, duonas kepalėlis, kem 5 centai. Eurs kem 9. Taip mažai išleisim biudžeto šitą video. Taip aš mėgstu sakyti, mažiau leidi, daugiau savo leidi. Aš kaip į šimtadienį atrodo jiems rengis. Aš dar nesu niekad taip gerai atrodys. Nesenelis, jis aš nežinau, aš tikėjus, kad išgelbės tą kaukį tave. Tiesiog gražiausias vaikinukas. Aš nežinau, čia jeigu neišėjus viral toks dedukas, tai čia nežinau, jūs nesprantat siliuosi. Stilius tai labai geras, bet mučiutį įdomu. Na gerai, mučiutį. Ne, tavo gerai. Kviečiu tave į pasimatymą. Nu, gražuolė. Ajam, pašak. Nebūs video. Jūnas kojas man reikėjo. Nu, tai neturėjau aš kojinį. Ant kiek skiriasi mūsų pasirinkimai? Tai gerai. Čia prasitite. Čia nemačite. Gerai, gal dar kaukės kažką išgydys mūsų situaciją. Dabar bandom tada kaukės susidėti, ne? Gerai. Nu kaip, ar apgautumėm mes jūs? O tai tikrai geriau atrodo. Jeigu aš iš toli filmuojamas. Lemba, tau tikrai gerai. Palauk. Dabar kaip žiūriu, gal jau geriau, žino, geriau. Aš iš to pozityvų, jeigu taip nors žiūrėjau. Jeigu iš vis kadrė nedalyvautum, būtų geras video. Na gerai, gerai. Turim, kad turim. Bandysim padaryti, va čia yra įrodymas, dabar, nu, nekokybiškai yra, bet jeigu viskas paeis, tai come on. Tavo šaiklas kurčiasi neveiks, nors gaila, bet gaunasi nepatogiai. Matai pas mūsų šiandien šokiai. Gerai, tai nusfilmavom video, dabar belieka patalpinti visur, nežinau. Jo,
Ir ką mes turim, turim vis dėlto pirmą video, kurį mes nenorėjom kelti, bet mūsų komanda sako, vis dėlto šitas geresnis. Jo, ir... nes tame antrame video čia tiesiog matosi kaklas išlindęs tos mačytas. Iš tikrųjų suprasino kokybę, tai dabar jau atrodo, kad labai realistiškai. Jo, jo, kaip atrodo originaliai, nesuprasinus kokybės, nu tai tiesiog labai akivaizdžiai matos, kad tas video yra fake, tos raukšlės tokias netikroviškas, nu tikrai prastai. Šiaip, jeigu patikės didžioji dalis bent jau, kad čia yra realus video, tai nu, jeigu su tokiam kaukiam galima apgauti, tai čia jau bet ką galima daryti. Iš tikrųjų, tikėjomės, kad pasidarysim make-upą, viskas gerai atrodys, dabar pasiėmėm pačius pigiausius, praščiausius kaukės ir jeigu vis tiek sutopais, nu, tai čia crazy. Čia yra crazy, tai mums dabar ką reikia padaryti? Reik visur patalpinti, tai patalpinsim svarbiausiai, aš manau, vis tiek į žinių portalus, išsiusim kiek tik įmanoma, kuo daugiau žinių portalų, nes bus didesnis šansas, kad kažkas pasidalins. Jo, svarbiausia yra į TikToką kelti, nes ten pirmas mūsų su kurierių konflikto išėjo į viral. Jo, ir tada aš noriu kelt dar į Facebook'o vieną grupę, nes manau, kad ten gali irgi užsikurti vakarėlis. Nu tai ką, sukeliam visur ir tikimės geriausiai turbūt. Jo. Nu. Kamelėjai, turim vėl antrą kartą apgavom Lietuvos žiniasklaidą. Jo, tai viskas prasidėjo nuo Facebook grupės puslapio Reidas. Ten labai greitai sprogo video. Ko realiai ir tikėjomės ir galvojom, kad ant to ir važiuos tas video. Tai tas mielas video, kur senukai nebe aktualus patapo. Jo, turim ir straipsnį visai nebūtų. O, ne? Straipsnį turim labai daug. Šiuo metu yra pasidalinę 4 portalai. O, žinokit, atsiprašau, vis dėlto 6 buvo. Šį kartą TikTokas nelabai užjudėjo, bet jo. Buvo kas įkėlė iš savo akaunto, tai ten visai irgi neblogai susižiūrėjo, jo. Ne? Labai tikimės, jeigu žiūri šitą video, kad ir jūs matėte tą pirminę versiją, nes jeigu nematėte, tai tada nesuprasite, kas čia vyksta. Jeigu nematėte, tai jūs paspauskit like, o jeigu jo, matėte, jo, jo. Tai žinot, jeigu kad matėte, gali... pakomentuokit. Bet jeigu nesvarbu, matėte ar nematėte, tai vis tiek galite va čia subscribe paspausti, nu tai realiai viskas įdėlė. Dabar pagalvau, kad iš tikrųjų antrą kartą jau čia nepatikės. Ne, aš galvoju antrą kartą jau neįmanom. Neįmanom, žiniasklaidą. Senukais. Lietuvos žiniasklaidą apgauti antrą kartą. Senukais, ne. Sprūdint sales, antraštėm ar batelis. Padaryt, ko niekas nėra daręs. Reikia soldauti, reikia kad maldautų. Už kulisų paslapčių yra manausių.